Sveiki visi. Šiek tiek ateinančių naujienų, kas įvyks iki gegužės mėnesio galo. Taigi pradėkime nuo Synergy kriptovaliutos. Market cap šios kriptovaliutos yra tik 2 milijonai. Ir kokios naujienos būtų iš Synergy? Naujienos būtų nekokios, nes balandžio 27 dieną jinai bus išimta iš Bittrex keityklos. Taigi liks tik tai jo bitkeityklojo ši kriptovaliuta. Toliau būtų Payfair. Payfair market capas beveik 10 milijonų. Taigi kokios naujienos būtų iš Payfair? Naujienos būtų, kad jie paleis savo platformą, bent jau planuoja paleisti 30 dieną balandžio. Toliau būtų Block Array. Šiuo metu market capas yra beveik 12 milijonų. Ir kokios naujienos būtų iš Block Array, kad jie pristatys savo produktą duomenų patikrinimui, kad jie sudarys naują partneriavimą su kažkuria kompanija ir apie tai praneš šio mėnesio gale arba gegužės mėnesio pradžioje. Ir dar jie ką rašo, kad jie bando savo kriptovaliutą patalpinti į daugiau keityklų. Taigi gan nemažai naujienų iš Block Array. Toliau būtų Links. Links market capas 3,5 milijono. Kokios naujienos būtų iš Links? Kad jie paleis savo apmokėjimų sistemą jau pirmą dieną gegužės. Toliau būtų Adcoin. Adcoin market capas tik tai 441 tūkstantis. Taigi labai super mažas market capas. Kokios naujienos būtų iš Adcoino? Kad jie turėtų paleisti savo reklamavimo tinklą. Taigi tokios naujienos, kiek žiūrėjau, tai turėtų įvykti iki gegužės galo. Toliau būtų Napoleon X, market capas 10 milijonų. Ir kokios tai būtų naujienos, kad jie turėtų savo platformą paleisti iki šio mėnesio galo, kaip čia rašo. Taigi Napoleon X platforma turėtų būti paleista iki balandžio mėnesio galo. Toliau būtų Tron. Tron market capas 3,5 milijardo. Kokios naujienos iš Tron? Taigi vienu eisiu į pagrindinį puslapį. Iš karto matoma pranešimas, kad birželio mėnesį prasidės koinų keitimas, nes jie pereina ant savo blockchaino. Taigi pats perėjimas, pats mainneto paleidimas turėtų įvykti 31 dieną gegužės. Gali tai įvykti ir šiek tiek anksčiau. Taigi tokios naujienos iš Tron. Toliau Tokenomi. Tokenomi neturi market capo kol kas ir šiuo metu kainuoja vienas tokenas 28 centus. Kokios naujienos būtų iš Tokenomi? Kad Tokenomi paleis savo keityklos beta testavimo versiją ir gegužės gale birželio pradžioje jau pilnai turėtų būti paleista jų keityklos versija. Taigi tiek naujienų iš Tokenomi. Toliau būtų Nulls. Nulls market capas yra 103 milijonai. Ir kas naujo pas Nulls? Taigi Nulls per gegužės mėnesį turėtų paleisti savo desktop piniginę, mobiliją piniginę, pradėti darbus dėl maineto paleidimo. Taigi gan aktyvus nusimato gegužės mėnesis Nulls projektui. Toliau būtų Divi. Divi šiuo metu kainuoja 2,64 dolerius, market capas 13,5 milijono. Kokios naujienos būtų iš Divi? Kad štai jų darbai balandžio mėnesiui ir kai bus visi šie darbai įvykdyti, jie turėtų paleisti savo taipogi pagrindinį tinklą, platformą, gegužės mėnesį. Taigi iki gegužės galo ši platforma Divi turėtų būti pilnai paleista. Toliau būtų Ethereum Classic. Ethereum Classic 19 dolerių, market capas beveik 2 milijardai. Ir kas naujo pas Ethereum Classic, kad bus kaip ir hard forkas, bet čia labiau ne hard forkas, o protokolo atnaujinimas, nes jūs negausite jokių nemokamų koinų, tik tai bus tinklo pagerinimas. Tai turėtų įvykti taipogi gegužės mėnesį. Toliau būtų paskutinis, tai būtų kriptovaliuta Dent. Šią kriptovaliutą labai daug kartų minėjau, sakiau, kad jinai per daug kainuoja, palyginus su kaina aplikacija, tuo metu kainavo 5-6 centus. Štai čia, dabar kainuoja 1 centą,
Ir patikrinau, kiek kainuoja mobilioji aplikacija. Mobilioji aplikacija kainuoja nuo 3 iki 4 dolerio centų. Taigi šiuo metu jinai yra netgi palyginus šiek tiek per pigi, nes čia turėtų kainuoti, mano manimu, kažkur centų mažiau negu aplikacijoje. Taigi dabar optimali kaina palyginus su ta kaina, kuri yra aplikacijoje, turėtų čia kainuoti apie 2-2,5 cento, mano manimu. Ir kokios naujienos laukia Dent? Dent laukia gan didelės naujienos, nes jie tas pirma šalis, kurios naudosis ar jau naudojasi Dent projektu, Dent platforma, jau pilnai bus aktyvuotos taipogi gegužės mėnesį, iki gegužės mėnesio galo. Ir 130 šalių bus ant Dent platformos, naudosis Dent platforma iki 2018 metų galo. Šiuo metu, jei neklystu, Dent gali naudotis tik tai Amerikos ir berods Meksikos gyventojai. Ir tikrai negaliu pasakyti, ar pilnai gali naudotis, bet gegužės mėnesį, iki gegužės mėnesio galo jau turėtų pilnai naudotis šios, bent jau šios dvi valstybės šią Dent platformą. Taigi tiek būtų šiam video, ačiū, kad žiūrėjot ir iki.